patikėti, labai įdomus rokai faktas. Ačiū labai Vaidai už komplimentą. Čia Rolandas Šmitas bando. Jis jau pirmajame ketvirtyje. Epizodas padarytas. Rolandas Šmitas. Piktų dėjimų iš viršaus per bejėgišką Strahinį Mičovičių. Labai, labai gražiai žiūrisi Dovido tą gynybą į kamuolį. Tai tikrai vienas geriausių gynėjų. Rytas švenčia pergalę. Tai 21-oji pergalė. Čiauliečiai patiria 19-ąjį pralaimėjimą ir lieka su... Čia galiausiai suklysta Klaipėdos Neptūnas, geras Poliukėno perdavimas ir Kajus Briunkė. Krekenavos, kai norisi mėsos, Kajus Briunkė. Gražiausias šių rungtynių epizodas, visai šviežias, visai naujas momentas. Ir čia, štai taip, stabdomas Kajus Briunkė. Dabar jau pražanga. Dar kartelį. Šis epizodas. Kajus Briunkė, sustabdyk. Larsonas, Stramiai. Labai geras perdavimas. Stramiai trūksta šuolio atletiškumo. Greitajame puolime. Kosminiu greičiu į priekį nubėgo tubelį su grūdo. Per Furmanavičių, ar ne, jeigu nekaisiu. Deidas Gailius, Ažalas Tubelis ir Tomi Rutherfordas. Janavičius! O čia yra klasė. Žygimantas Janavičius. Lieka 40 sekundžių iki pirmos rungtynių dalies pabaigos. Aliupas! Turi plus 3, bet kol kas neprasižengia Deividas Gailius Girdžiūnas! Mindaugas Girdžiūnas mūsų siunčia į pratesimą. Mestas kamuolys. Cevičius padėjo Niukirkui ir... Ir žaibiška Neptūno kontrataka. Kaip kyla Martynas Pacevičius. Labai ir geras Neniukirko perdavimas ilgai. Aikštėje Staniulis, Stauksas, Tubutis ir Brunkė. Martynas Gecevičius suranda kamau Stauksas. Stauksas veržiasi, nėra pražanga. Yra taškai kamau Stauksas. Thank you.